Labas, draugai, labas. Kaip jūsų diena? Šiek tiek vėluoju. Galvoju, pabandysiu važiuodamas į Kauną iš Vilniaus su jumis pabendrauti. Pažiūrėsim, ar pavyks. Pusvalandį pavėlavau šiek tiek, atsiprašau. Ne visada viską išeina suplanuot turbūt. Taigi, kaip laikotės, parašykite, kaip matot, girdit, kaip jūsų nuotaikos. Gal labai nesaugu vairuoti ir kalbėti, bet, o, labas, matau, Romas parašė, bet mašina pati vairuoja, pati stabdo, tai, kaip sakant, kas laukia ateity, ne, labai įdomu, kas mūsų laukia ateity. Iš dalies patinka vairuoti man kaip vyrui, patinka, iš kitos pusės gali veikti kažką naudingo negu vairuoti, ne, nes nesu taksistas, sakykime, ar vilkiko vairuotojas, ir nori vairuoti atjung sistemas. O ne, važiuot reikia, pavyzdžiui, mano Kauną. Ir valandą aš galiu su jumis bendrauti, daryti, dirbti ir taip toliau. Taigi, draugai, kaip jums sekasi? Kaip jūsų diena? Kokios nuotaikos? Kokios ateities vizijos? Gal yra naujų žmonių, kurie galvoja, o apie ką čia, kodėl? Būna, kad kažkas pasidalina ir atėna žmonės galvoja, kodėl čia kalbi, kodėl. Tai visgi susipažįstam, aš esu Evgenijus. Galima daug epitetų visokių prisakyti, ten ir verslininkas, ir rašytojas, ir taip toliau, bet iš esmės esu veiklų žmogus, kuriam patinka kurt, kuriam patinka padaryti kažką naujo. Man patinka atnešti naudą žmonėm, man patinka, kada kartu su manim žmonės uždirba, man patinka produktus. Mano gyvenimo tokia didelė dalį užima mokymasis, bet mokymasis ne tai, kad gauti diplomą ar įgauti specialybę, bet tapti didesniu, protingesniu, išmintingesniu. Tai yra, aš užsiimu savijugdą aktyviai, tai yra pats save lavinu, taip pat gyvenime mano susidėlioja, kad aš padedu ir kitiems, kas nori. Parašykite iš čia esančių, kas praėjo, pavyzdžiui, savigdos ABC, arba santykio ABC, arba versos ABC, parašykite, draugai, būsiu dėkingas, kas buvo valdas, prisijungė, nu, čia diena toks spontaniškas live, bet ir žinot, kodėl aš to darau, kodėl užsiimu savigdą, nes aš gyvenau, man kem 5, ir aš gyvenau tą tokį normalų gyvenimą, kai maniau, kad nu, turi arba pasisekti, arba nepasisekti gyvenime. Pasisekė, nu, tu gyveni taip, kaip nori, nu, ale gerai, ten, nežinau, kuri pinigų, visi laimingas santykiuose. O jeigu nepasisekė, nu, ką darysi, kentiek? Nu, čia tokio religinių šiek tiek dogmų, aišku, prisideda, bet o pasirodo, kad viską, ką mes nemokam, tai reiškia, mes nežinom. Jeigu mes kažką negalim pasiekti, tai mes nežinom, tai yra trūksta žinių, kaip tai padaryti. Paprasta, bet žinot, man kol tai daėjo, užtruko. Tikiuosi, jums greičiau daeis. Greičiau daeis ir jums nereikės tiek visokių, nežinau, bandyti. Daug labai bandžiau visko, apkeliavau apie 25 šalis. Turėjau daug veiklų. Ir turėsiu turbūt, bet viskas ne iš to, kad aš žinau, kad tai norėjau nu, daryti, o dėl to, kad aš ieškojau, kurgi mano vieta pasaulyje, kurgi atras save, po kokiais rudininiais lapais, aš slepiuosi tas tikras aš, ir tai niekur neatvedė. Ir todėl pradėjau mokintis, pradėjau ieškoti žinių, o, prašau, Domantas neparašė, šiuo metu mokausi. Savigdos ABC, super, kaip patinka Domantai, tai matau, kad jo, kažkas dar palaikino, super, verslo ABC praėjęs, Roma, super,
visiems jums pavyzdžių iš tikrųjų. Jeigu man būtų prieš ten 20 metų, 20 metų būtų kas nors pasakęs, kad galima gauti žinių ir tai padės ten 50 kartų greičiau pasiekti savo tikslų, kad tai padės išvengti, nežinau, pavyzdžiui, pusę gyvenimo klaidų, visų ne, bet pusę, tai aš čiupčiau, imčiau, mokinčiausi, aš labai daug investuoju mokymus, be abejo, tai tikrai ne šimtais, ne tūkstančiais, tikrai, ir tikrai investuosiu, ir nėra lengva iš tikrųjų įsigyti ir gerų mokymų, sakykime, ras gerų mokytojų, nes dažniausia tai būna teoretikai, kurie gyvenime nepasiekia, bet mokina, dėja, aišku, tai geriau negu nieko, bet ir todėl aš priejau prie tokio tikrai tokios išvados, kurį man padeda paskutinius gal kokius 8 metus siekti, ką aš noriu, tapti laimingesniu. Ir tai yra žinios, tai yra reikia sužinoti kaip. Ir visi, kas sako, kad tai yra neįmanoma arba negalima, tiesiog nežino, kaip tai padaryti. Todėl ieškau žinių, ieškau mokytojų, randu, mokinuosi, bet mokinuosi ne tam, kad gauti. Kaip daryti? Ne. Koks aš turiu būti, kad man pavyktų tai? Koks aš turiu tapti, kad man tai pavyktų? Tai va, todėl, kas pritarė, uždėkit laiką, kas suprantat, apie ką aš kalbu. Taip, draugai, kas nors... O, supratau, va, dedat, labai gerai, ačiū. Labai gerai. Nesakau, nepergingit už mane, mašina stabdo pati, vairuoja pati, tai man šiek tiek lengviau jų žiūrėti. Aš jau gal nelabai gerai taip daryt, bet technologijos leidžia. Taigi, užduokit man kokį nors klausimą, kas jums rūpi ir kas svarbu. Užduokite. Ar tai gali būti tema kažkokia tai gyvenimo, nes mes gyvenam iš tikrųjų tarp tokių keletą sričių, tai yra santykiai plačiaja prasme, nesiauraja, kad tai yra santykiai, tai šeima, o tai yra ir kolegos, ir draugai, ir santykiai su savimi, tarp kitko labai dažnai būna pas žmogų santykiai su savimi blogas, tai yra jis apie save negalvoja gerai, jis nepasitiki, jis bijo, jis nesupranta savęs, jis nežino, ko nori, tai yra blogas santykiai su savimi. Aišku, šeima, bet ir kolegos, partneriai, žmonės tiesų, kuriais mes galime pakeisti pasaulį, pasiekti savo tikslų. Taip, kaip pakelti startupą? Palaukit, atviniosiu. Įdomus klausimas. Nu, nieko, jie yra tik idėja, pinigų nelabai. Gerai, Auris klausia. Kur keliauja, tai Kauno. Važiuoju dabar, atsidariu ofisą Kaune. Dar vieną ten su nauju projektu savo, tai atvažiuoju pas vadovą pakalbėti, pavalgyti, papietauti. Strategiją susidėjot. Solerka brangs ar pyks. Nežinau, iš tikrųjų nežinau. Nesu tame spėcas, tai nežinau, nors pats važinėjai su solerka. Tai jo, klausimas įdomus. Ką reiškia nežinau? Jūs, jeigu norite sužinoti ar brangs ar pyks, jūs turite stebėti, kas vyksta su Rusija, nes jinai pagrindinė eksportuotoja yra naftos. Reiškia, jeigu jie spaudžia, o Amerikai yra apsimoka, kad nafta būtų pigi. O Rusijai ne, kad brangi. Ir vat žiūrite tą konfrontaciją, tą kovą, ten tokią ekonominę. Ir tarp jų ir žiūrite, kas gaunasi, kaip barelis, jo, tai yra barelis, tai yra pačka, jo, kaip matuojama nafta, pinga branga ir tas yra, turi atsispindėti ir degaliniai, kuris pilat solerką. Gerai, apie startuolį. Nes aš negaliu visą laiką žiūrėti, jūs bus nelabai gerai, tai žiūrėkite. Geras klausimas, jeigu kažkas pamatys, pakonspektuokite, labai gerai tiema. Taigi, pavyzdžiui, esi jaunas žmogus, nebūtinai jaunas, bet jaunas siela, nebūtinai, aš pats iki šiol startuolius kuriu, tikėtina kursiu visą gyvenimą, gal tikiuosi iki grabo lentos, nelabai skama, bet o, mūsų jau 100 virš, super. Taigi, tada kas visi prisijungė iš naujo. Kaip sukurti žmogui startuolį, jeigu nėra visiškai pinigų, yra tik idėja. Pirmiausia, reikia suprasti, kad kiekvienai veiklai, ypatingai startuoliui, bet šiaip kiekvienai veiklai, reikia trijų dalykų. Aš jums dabar duodu pamatą verslumo, verslo intelekto. Trys dalykai. Pirma, tai yra idėja.
Antra yra pinigai. Trečia yra žmonės, komanda. Nieko naujo, bet žino, dauguma kažkaip taip nemastų kažkodėl. Reiškias, pas jūs, sakote, yra idėja. Ir tikėtina, jūs kaip ir žmogus, jums trūksta tik pinigų. Nu tai, kai žmogus tas, kuris darys, kuris užsidegęs, čia dar ne faktas, kai aš nežinau mąstymą, bet aš žiūriu tai, kad nu, žmogus tikrai žino idėją, tikrai supranta ją, nori daryti pasiryžęs ten, nevalgyti, nemiegoti, naktimis dirbti, atsiduoti tam veiklai. Tikiuosi, jis nėra toks, kuris sako, aš idėją, kam parduot už milijoną. Nu taip, klausimo taip nenuskambėjo, todėl negaliu žmogų taip sakyti. Ir, reiškia, idėja, komanda, kas tai darys, ir pinigai. Tai yra dabar du dalykai yra. Reiškia, idėja yra, ir komanda yra. Nu, sąlyginė komanda, vienas žmogus. Nu, gerai, vienas žmogus irgi komanda. Reiškia, ką reikia daryti? Pirmas dalykas, reiškia, reikia žinoti šitus tris dalykus. Nebėgiuoti ir ieškoti dabar pinigų, o reikia užduoti savo klausimą, ar aš gera komanda, ar aš susitvarkysiu su šitą idėją, ar aš turiu visas žinias, instrumentus, suprantu, ar moku. Jeigu ne, tada eit mokintis, ieškoti tos komandos, jos vis duokit. Kažkodėl niekas to nedaro. Galvoju, duos babkių, prisamdysiu žmonių, ne, taip neveikia. Taip neveikia, ir niekas neduos. Vat šioje stadijoje. Reiškia, reikia mokintis ir lavinti save, kaipgi tą padaryti. Toliau, kitas dalykas, idėja. Ar ta idėja, jinai yra analizuota, nu, išanalizuota, ar jinai yra adekvati. Aš suprantu, kad adekvatu nupirkti va dizelinį kūrą toną ten už kažkiek ir parduoti už kažkiek, čia biznis. Ne, čia nėra adekvati, čia tiesiog, tiesiog ar jinai įmanoma, ar jinai, kai jūs pasakojate kažkam, jis sako, wow, užsidega, wow, nerealiai. Davai darom. Va tokia turi būti idėja. Be abejo, tie žmonės turi būti irgi kūrybiški, drąsūs, nes dauguma žmonių sakys, ne, nedaryk, niekam nepavyko, kodėl tau pavyks, tai aš nekalbu apie tai, ne? Mes... Jo, ačiū, kad rašot uždavinėti klausimus, jeigu klausimų bus įdomių, aš rašysiu kitą kartą tokį laivą panašų. Ir, reiškia, ta idėja turi būti tokia adekvati. Tarkim, tu man pristatęs tą idėją, ar aš susidėkščiau, sakyčiau, kietai. Kaip tai žinot, kad tu, kaip žinot tą idėją adekvati? Pirmas dalykas, kad į visus klausimus galėtum atsakyti. Ypač žmogaus, kuris turi patirties ir turi pinigų. Jisgi nedurnas. Ir jis turi atsakyti jo klausimus. Tai yra, tarkim, o kaip tu darysi, o kodėl tu galvoji, kad jinai tau atsipirsi, kaip jinai uždirbs, o kaip tu ieškosi klientų, kiek yra... Kiek klientas to vienas kainuoja, o kiek kainuos ofisas, tai yra išlaikymas, ne? O kiek kainuos palaikymas, o ko reikia ir kodėl ir dėl ko? Tiesiog, nėra sudėtingi klausimai, ne techniniai, kaip sukurti apsą ar ten kokį programuoti kodų. Ne, paprasti verslo klausimai, į kuriuos dėja dauguma sugalvojusi idėjų žmonių negali atsakyti. Ir keista, kad jie vietoj to, kad gilintis į tada idėją, analizuoti, ją kurti, eiti visiems pasakot, kad jie kritikuotų ir dėka to, jie tobulintų tą idėją, tą projektą, jo tą startuolį. Jie nedaro, jie sėdėjusi pasislėpę, jie laukia kažko, tai aš vieną idėją, sakykime, du metus, dabar tokiai stadijoje investavimo su Amerika derinu, ir du metai ir galvojot, ką du metai, kaip, tai aš ką sugalvoju ir palikau ir ten gulėjau ir paskui mane kas, Amerika surado, Wells Fargo fondas surado mane, ne, aš keliau po pasaulį, aš dėrau, kiekvienas investuotojas, kuriam aš pasakau apie ją, patobulindavo ją, jeigu aš būčiau siblokavęs, va, kodėl reikia savybėdų užsiimti, nes vidiniai blokai, bijau, o jeigu man pasakys kažką tai, ko aš nenoriu girdėti, o jeigu mane pakritikos, aš nusivilsiu ir tą idėją pradėsiu laikyti nevykusią, kodėl? Man buvo tokių investuotojų, kurie sakė, ai, tai patys padarysim, ai, tai čia nedaug pinigų reikia, o tiesiog jie turėjo savo asmeninį motyvą. Pirmas dalykas, kai kurie buvo investuotojai, kurie nieko nesupranta startoliuose, jie yra, aš kaip vadinu, dinozaurai, tai jie įsimdavo paprastų biznių, paprastų verslų, paprastų, kuris apčiopiamas, kur reikia daryti, remontuoti, investuoti, o ne... Ne, kažkokia tai ten platforma kurta, ar kažkokia tai apsa, ar dar ką nors, ne? Laukia, tu aplenksiu mašiną. Ir
Suprantat, ir aš nepasidaviau toliau, dajau kitokių komedijų labai įdomių, kad dabar vat, kažkada prisiminiau, nes man nesvarbu tie įvykiai praeities, bet vat, dabar pažiūrėsiu, kaip įdomi. Na, aišku, čia vėl, žiūrėkit, vat, dabar galiu labai sugūnyti jaunimą, žiūrėkit, pas mane buvo tokia situacija, kai aš vienai pasaulio brangiausių vietų sėdžiu su galimu investuotoju ir kai filme aš sėdžiu, pusvalandį papasakoju apie idėją, bet aš tai praėjau beveik pusantrų metų nuo to, kaip aš ją sugalvojau. Pusantrų metų. Aš buvau ištobulinęs ją iki negaliu. Iki to, kad žmonės sako, aš neturiu klausimų. A, jeigu turėjau klausimų, aš visus atsakau ir sakau, geras, kaip tu tai viską žinai. Ir prasidėjau ir 500 milijonų fondų, kur fondas didžiulis. Ir visokiem daug. Aš dariau tai ne tam, kad aišku, ir tam, kad tą idėją parduoti, gauti finansavimą ir jie gyventi. Taip, bet dariau pirmiausia dėl savęs, kad aš tapčiau didesnis, kad aš suprasčiau, kad aš išaukčiau. To dėja nedaro. Jauniai jaunimas, ne tie, kurie dėjo. Jie nedaro to. Jie nori čia, dabar, babkių. Jie nenori lavinti save, nenori būti didesni. O aš dariau tai. Tai va, papasakosiu situaciją. Tokia prie nuotaikos. Aš sėdžiu kaip filme, žinokit. Nu, ir ne, aš filmus, bet dabar aš paskui kažkaip po kokiu gal pusmečio, maždaug praėjo nuo to laiko. Pas mus nesigavo, neatmetu galimybės, kad norės prisijungti vėliau investuotojas, bet tiesiog nesigavo dėl tam tikrų priežasčių. Bet buvo kaip istorija, mes sėdėm restorane, vienoje brangiausio pasaulio vietų, tam prabangiam restorane, nežinau, ar taip galim pavadinti, dabar šis laikais visi ten geri. Ir jisai žiūri mane, klauso 30 minučių ir sako, aš iškart 100 štukų to dabar pervedu. 100 tūkstančių eurų, sako, aš to pervedu, dabar prisiminiu. Nes man ant tiek tai, sako, dabar, daug sąskaitų. Ir aišku, paskui kokį gal 2 dienas galvojau, ar reikėjo sutikti, ar nereikėjo. Aš nesutikau, aš sakau, man neužteks tie pinigų tam projektui, aš paskui pavesiu, nepadarysiu iki pabaigos, o jeigu paskui negausiu tolimesnį finansavimą, aš jį būsiu prieš tavę ir taip sako, aš taip nedirbu. Ir dabar klausimas, ne, ar teisingai pasielgiu, ar ne. Tai va, tai jeigu jūs kamuoja labai abejonės, jūs labai gėlite savo poelgių, jūs neliskite verslą. Nes ten kiekvieną dieną klaidos. Bet tu net nori jų, nu tai yra neįsi iškrypėlis, kad nori klaidų, bet tu tiesiog net neik tenai, nes ten nori tokį vakarą tu klysti, bet be klaidų tu nieko negali sukurti. Ir jeigu norisi būti teisiu, norisi būti teisingu, norisi neklys, norisi nepavęs, norisi jaustis gerai, koks jūs protingas, versas ne jų. Net nebandykit, nes nu, bus depresija. Ir būna, kad taip iš tikrųjų, at, pagaliau supranta, kad verslas ne visiems. Tai yra, galima kiekvienas daryti, bet vienas jau suformuotas daugiau nuo vaikystės. Aš pirmus pinigus 14 metų žirbinėjau dirbtumas pas tėtį. Ne, nu, skatino mane tai daryti. Tai man, aišku, lengviau psichologiškai, psichiškai, ne, priimti kažkokias ten sunkumus ir prisimti atsakomybę, kad nuo mano veiksmų priklauso mano uždarbis, mano gyvenimo lygis, o ne nuo mano darbdavio, ne, nuotaikos ar ne nuo įmonės, kurį dirba ir kaip jai sekasi. Tai va, tai tokia buvo, taip, iš tikrųjų įdomiai. Jo, reikėtų gal kada nors, jeigu viskas gerai bus, pavyks, pasakosiu istoriją, parašysiu, man patinka parašyti. Aš knygas rašau dar, va, dabar 4 knygą rašau. Kas skaitė mano pirmą knygą, aš padariau tai. Kas skaitė mano antrą knygą, kaip aš tai darau. Parašykite, kas perskaitė. Jeigu galit. Todėl... Tai va, todėl... Grįžtant prie klausimą, pakartosiu, ne, kaip pradės startuolį, jeigu turi tik idėją, o neturi pinigų. Va taip, draugai, reikia mąstyti. Jeigu aš mąstyčiau, kad man reikia tik pinigų, jeigu aš mąstyčiau, nieko nebūtų, niekas su mane nekalbėtų, nes aš negalėčiau apsiginti idėjos. Jeigu aš nebandyčiau kitų veiklų, nu kaip nebandyčiau, negyvenčiau iš kitų veiklų, aš ne tai, kad bandau, aš gyvenu ir turiu įvairių veiklų, verslų. Jeigu aš to nedaryčiau, aš neaukščiau kaip asmenybė. Aš negalėčiau apsiginti kaip komanda. Pavyzdžiui, amerikonai sako, gerai, kad tu esi žinomas, gerai, kad pas tave toks backgroundas, tai yra praeitis. O, Vida parašė, abi knygą skaitė. Super, laukit mano, kur bus schemos valdymo pasaulio žmonių. Ar laukit? Nu, ne ketvirta, šiaip mano ketvirta, bet viešai parduodama trečia, nes yra dar Alliansium knyga, Alliansium ekosistema, aš parašęs
būtent šiai sistemai, šiam verslui, šiai platformai, ten kur mokymai, pagalba, mentoriai, labai. Nu, eikit, pažiūrėkit, www.alliancium.com. Alliancium 2L. Alliancium.com. Alliancium ekosistema, Google įveskite, išmės jums. Tai va, todėl jaunimas, arba tie žmonės, nesvarbu, nu, tas jaunimas irgi jo, nebūtinai čia tas vidutinis amžius, tas, kas pradėjo kurti milijardinę kompaniją, yra 45 metų. Tai kad jaunimas čia toks sąlyginis, ne? Taigi, todėl, draugai, dar kartą, idėjus turite ją taip, kad pristatytumėt, kad, nežinau, patys kalbėdami ir pasakodami kitiem, galvotumėt nerealiai, čia nerealiai, vat kiekvieną kartą nerealiai. Nors man paskutinį investuotoją, va dabar, kur aš jau čia kokius trečią mėnesį su jais derinu, daug dėjo pavyks, rado klaidą. Įsivaizduojat, kiek aš praėjęs, nu, sakykime, 1, 2, 3, 4, 5 investuotojai, kur, nu, rimtai reikia pristatinėti, apsiginti, rodyti, po to daryti verslo planą, va, tarp kitko, nepradėkit, nu, pirmiausia, nuo verslo plano, jisgi nieko nesupranta. Mane tik ketvirtas investuotojas paprašė verslo planą. Ketvirtas. Susiduot, kiek pas mūsų tarakonų, verslo planą, pinigų, ofiso reikia, uabo, nieko aš neturi, aš uabą atidariau, tik tai, nu, aš ten pakeičiu vieną savo, aš turiu uabą, pakeičiu tiesiog į šitą, pervadinau, tai tik tai prieš 2 mėnesius, o 2 metus visą, supranta, kaip mes pradedam ne nuo to galo. Labai daug galėčiau pasakoti ir man tai patiktų, bet man reikia visgi iš jūsų gražos. Ar atsakiau klausimą, ar patiko, užduokit kažkokį tai patikslinantį klausimą. Sakau, neperginkit, mašiną vairuoja pati, nors dabar remontuoju labai kelią daug. Buvo įdomių idėjų, draugai. Ar baisu daryti verslą, ar baisu pradėti? An kiek baisu jums? Iš 100% an kiek baisu? Galit parašyti? O, Auris parašė, dėkui, super, ačiū. Ačiū už ačiū. Aurimas turbūt. Tai labai nemėgstu trumpinimo raidžių. Mama pavadino pilnų vardų, vadinkit pilnų vardų visus. Nu, čia jūs reikalas be abejo, bet man visada aš pilnų vardų visus vadinu. Tiesiog nes taip turi būti. Tai va, draugai, gerai, pas mus šiandien tokia tema verslas, startupai, startoliai. Ir man ta tema, aišku, įdomi, patinka, matau daug labai klaidų, matau daug tokių dalykų, tai sakykime į pusėjant tai tiemai, kad neskaityti. Auris sako, net daug yra patirties. Nu, tai yra toks dalykas, ne? 0%. Andrius varašė, gerai, liuks. Taigi, patirtis, žinot, kaip sako, kaip niekada neklysti? Reikia daug patirties. O kaip turi daug patirties? Daug klysti. Tai va, Taurim ar visi kiti, nebijokit klys, nes kitaip jūs netapsi stipresni, pratingesni ir taip toliau. Pas mūsų va čia primokino, kad tu ten negali klys, tau negalima ten turi atsakyti ir raštuką papasakoti, 2 plus 2, ten 4, viskas, nedaug dievė, tai yra tu negeras ir pas mūsų suformuoja. Ir mes, žinot, kokią suformuoja problemą, ne tai, kad mes bijom klys, ne, mes nieko nedarom, nes mes visada bijom ne veiksmo, mes bijom pasekmės. Suprantat, koks dalykas, tai suformuoja mums, nu, taip mes auklėti, nu, nieko nepadarysim, viskas gerai su mūsų tėvais, tiesiog toks laikmetis buvo, tai buvo saugiau, tai buvo geriau, jie darė, ką galėjo, bet mums dabar reikia, pasaulis dabar atviras, pas mūsų, nežinau, KGB nepersikė ten ir taip toliau, nu, kaip anksčiau sakyme, išvyk negali, dirb negali, verslaut negali, esi spekuliantas, tada pasodinsi kalėjimą. Ir dabar reikia išsibūduoti iš šitų baimių, tam kontekste, kad neturiu patirties, tai nedarysiu, o kaip aš tada ją gausiu, jeigu nedarysiu, ne, jeigu aš darysiu, aš klysiu, tada aš užsiblokuosiu ir sakysiu, man nepavyks, aš nevykėlis, labai mūsų aplinkui daug tokių, kurie sakys taip, to nepavyks, kodėl tau turi pavykti, kas tu čia dabar protingas ar dar ką nors, nesisvaik,
nusileisk ant žemės ir taip toliau. Ir nu, baisu, kai blokuoja žmonės. Todėl, jeigu pratėsim tą temą visgi paliesti, kai jūs ateinate, pirmas dalykas, jūs turite suprasti, kad pinigų yra daug daugiau negu idėjų ir žmonių pinigų. Be abejo, reikia mokėti juos paimti, gauti, tai yra, jau niekas neduos už dyką ir nieko jūs ten neapgausi. Tiesiog reikia iš tikrųjų atitikti tos visus standartus, atitikti reikalavimus, sakykime, bet ne tai, kad užpildyti kažkokį tai, nu, gal dabar galima gauti ir užpildžius kokį nors ten Europos paramą ar verslą ir taip toliau, kodėl ne, galite nuo to pradėti. Bet turiu minį, kad jūs turite suprasti labai svarbus dalykus. Pinigų yra daug, tikrai. Bet jūs turite suprasti motyvų žmonių. Motyvus mane. Jeigu jūs norite į verslą ir ypatingai kurti kažką tokio naujo, nes jeigu jūs įeinat į seną verslą arba ieškot darbo arba kopijuojat kažkokį tai veikiantį verslo modelį, nu tai viskas aišku. Ten nu, jūs tiesiog turite atkartuoti ko geriau ir padaryti šiek tiek geriau. Tai nėra blogai, tai viskas puiku ir labai gerai pagirtina. Bet jeigu jūs einat į naujus dalykus, jūs turite suprast, kad visi žmonės turi savo asmeninius motyvus. Kokius motyvus turi investuotojas tas, kad jis nori duoti jums pinigų? Jis galvoja, nori jis pakeis pasaulį. Jis galvoja, jis nori ką, sukurti jums puikias darbo vietas, arba jis, ką, jūs patiksit, jums, jam patiksit kaip asmenybę ir jis nori jis padėti jums kad augti. Ne, investuotojas dėl to yra investuotojas. Kas yra investuotojas? Turintis žmogus pinigų. Kaip jis turi pinigų? Iš kur jis gavo? To, kad jis gerai investavo ir gavo gerą gražą. Tai yra, jis suinteresuotas tik vienas pasimotyvas. Kada jo pinigai grįž, kada grįž pinigai, 2x, 3x, 10%, nesvarbu. Suprantat, draugai, jūs rašat komentarus, bet nu, ne visus galiu spėjau perskaityti. Paskaitysiu būtinai visus, visus būtinai paskaitysiu, atrašysiu ir. Ir tai reiškia, investuotojui įdomu tik pinigai. Jam ten jūsų tą idėją, jūs tik žiūriu taip, ar šitą idėją gali įgyvendyti jo tikslus, tai yra padidinti jo turimų pinigų skaičių kiekį. Yra darbuotojai, kuriuos samdysite. Jie nesuinteresuoti padidinti investuotojų pinigus, jie nesuinteresuoti pakeis pasaulį. Jie nori gauti, nu, taip pas mus mėgsta sakyti, padorų, garbingą atlyginimą. Jie nori gauti kažkokias tai darbo sąlygas, savo kažkiek augti progresuoti, bet nori turėti, kad jam būtų įdomu, fainai. Čia jau skiriasi. Vieni nori prisijungti, iš tikrųjų prisijungti, nori prie startuolio, kiti nori augti. Čia nesvarbu, bet esminis dalykas, jie nori kažkokio tik stabilumo ir gauti gale mėnesio atlyginimą. Čia vėl kitokie motyvai. Ir jeigu jūs tos žmonės motyvuosite ne taip, kaip jie nori, tai yra investuotojus sakysit, pinigai nesvarbu, mes keisim pasaulį, sakys viso gero. Jo, darbuotojai sakysite, nu, atlyginimas neaišku kada, bet mes keičiam pasaulį, sakys, aišku, ate. Suprantat. Ir todėl, vat, aš irgi, pavyzdžiui, tas pats VVS vykdo SBC, nueikit, pašėkit, aš sukūręs 11 asmenybės, testų, kur pažint save, kas tu esi. Be to, ką mes galim padaryti. Nu, ką mes galim padaryti, jeigu mes nežinome, kas mums tinka, ką mes norime, ką mes vėl šalia tai važiuojame. Aš kaip, taip išėjau. Tai va todėl tai irgi labai svarbu ir labai dažnai žmonės apsirinko. Be abejo, čia aš galiu kalbėti dar 10-20 valandų apie tai, kaip žmonės sugeba sėdėti gražų kostiumą, kalbėti, ką jūs norit girdėti, bet iš tikrųjų galvoti visai kitus dalykus. Taip, jūs irgi tai padarot, kai norit parduoti. Tai kodėl galvoti, kad kiti nedaro? Tai va irgi mokėjimas identifikuoti, atskirti, kas yra kas. Tikėti ne žodžiais, o matyti esmę. Yra įvairių gudragalvių žmonių, aferistų, melagių ir taip toliau, taip toliau. Ir susidokit, jie su jumis prisijungs ar kurs kažką dar. Nu ką, jūs nieko nepasieks. Toliau sekančią aš jau į pabaigą. Ačiū už aktyvumą, ačiū už klausimą, aš būtinai pažiūrėsiu. Dar labai svarbu dalykas, kad kai jūs pradedate savo veiklą arba kažkokią tai turit naują idėją ir einat pas žmonės pasakot, o aš manau, kad reikia pasakot. Tik tai žiūrėkit, reikia keletą taisyklių suprasti. Pirmas, nepasakok tam, kuris tu nemanai, kad gali tau padėti. Nepasakok. Pasakok tam, kuris tu galvojas gali duoti kažkokią tai patarimą. Man galima papasakoti apie idėją, nes aš suprantu apie tai. Ir aš galiu duoti kažkokią tai. Pirmas. Antras dalykas labai svarbus. Kai jūs ateinat, čia daugiau liečia gal investuotojus, bet nesvarbu. Jūs einat ir sako, duokit pinigų,
O jis sako, ta idėja nieko verta, bet tai gali būti padaryta dėl tam tikrų motyvų. Pavyzdžiui, jis neturi pinigų dabar šiuo metu. O gal pavydį. Nu, yra įvairių žmogiškų tokių, nežinau, silpnybių, bet įvairių žmogiškų motyvų, dėl ko jis gali taip ir vienai padaryti. Kaip ir mums sako, čia idealus produktas, ideali paslauga, nes nori pinigų. Ir tada mums kabina makaronus. Ne? Gali būti atvirkštinis variantas. Neturi pinigų. Jo, ir jisai investuotojas, ar kažkas daro, ką jūs tikitės, kad kreipsitės ir jis kažkaip prisijungs. Taip pat gali būti sakyti kažkoks tai ten draugas, sakys, davai kūrėm šitą, dirbsim vakarais. O jis, baž, nenori dirbti vakarais, arba jis tingi, arba jis susirado merginą ten, arba vaikiną, ar įsimylėjo, ar nežinau, ten žaidžia žaidimus. Ir jis sako, tavo idėja yra šūdas. Bet ne dėl to, kad jinai bloga, o dėl to, kad nu, jisai, jo motyvas visai kitoks. Ir todėl reikia labai būti tokių, bet kaip tai sužinoti be patirties? Aš gi kalbu ir kai žinau, aš knygą perskaičiu. Čia neįmanoma. Knygos nėra. Neįmanoma. Verslas ar šis gyvenimas nėra gyvenimo knygos. Tokios. Yra knygos, kurios padeda įspręsti, paaiškina tam tikrus įvykius. Ok, jos reikalingos, reikia skaityti apie verslą ir kad viskas tokie. Aš skaitau ten labai, labai daug skaitau, nu sakykime, nu, galima sakyti verslo literatūros, ne, bet ne kaip padaryti, o kaip mąstyti, dėl ko įvyksta vieni kiti dalykai, biografijos, įmonių istorijos, kad padaryti išvadas asmeninės. Aš moku jas daryti. Todėl nebijokite pasakoti idėjas, pasakokite idėjas tiem, kurie galimai galbūt jums padės, žodžiu, energija, pagalba, kontaktais, nesvarbu. Nenusivilkite iš pirmo karto ir iš 10 iš 50, kad jeigu kažkas prieštarauja jūsų idėjai arba ten vizijai, svajoniai, nebūtinai tie žmonės teisūs. Nu ir paskutinis, aišku, sunkiausias dalykas, nu reiškia, raškite tie žmonės, kurie turi kompetencijų apie tai kalbėti. Kompetencijų, tai yra, jie tai darė, jie tai turi, pavyzdžiui, nu, nebijokit kreiptis į juos. Žmonės dabar atviresni, jie padeda vienas kitam, patinka padėti. Tai va. Ok, tai draugai, ačiū. Nu, tokia buvo tema apie verslą. Mes kalbam visom pagrindiniam sferom, ne, tai yra santykiai, verslas, savivda. Taigi, su jumis buvo Evgenijus. Gražios dienos. Nebijokite. Viskas įmanoma. Iki, ačiū.